Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laidą Alfa Taškas, aš žurnalistas Rimvydas Paleckis ir šiandien studijoje Kęstutis Mažeika. Sveiki. Sveiki. Aplinkos ministras, Seimo narys, valstiečių deleguotas. Prieš aktualijas iš jūsų srities trumpai apie nacionalinės aktualijas. Vakar valstiečių frakcija turėjo uždarą posėdį dėl koalicijos. Na, aš prisimenu ir visi prisimena, kad valstiečiai atėjo su skaidrinimo, reiškia, idėjomis ir pabiškį tą, kur pavyksta daro. Tai dabar uždaras posėdis ir skaidri veikla nelabai man dera, dėl to aš jūsų klausiu, kas buvo svarstoma vakar uždarame, atvirame, nes partija turbūt atvira, nėra uabas. Kas, sakykime, aiškumas yra, daugiau aiškumo yra, lyginant su to, kas dabar viešo erdvėj pranešta. Be abejo, tai na, turbūt korektiška, kad na, vykstant deryboms tarp partijų, tarp frakcijų dėl na, koalicijos formavimo, tai na, yra tam tikra pilka zona, galbūt ir visuomeniai turbūt, na, aišku, labai smalsu ir žurnalistams ypatingai, kas vieno ar kitoj pozicijoje galbūt atsiras, na, kurias pozicijas užleisim, kurias na, kažkas dėl kažko nori, kažkur prioritetai ir taip toliau. Tai ir, na, visų pirma, svarbiausia tai yra na, mūsų derybininkų veikla, apie ką pagrindė ir kalbėjome, tai na, dėl ko buvo deramasi, kur yra jautrūs, aštrūs kampai. Dėl ko dar nesutarta? Taip, tai pagrindė yra nesutarta dėl, praktiškai viskas yra aptarta, tai pagrindinių darbų planas apie 30 darbų yra suderėtas, jis bus išplatintas visiems frakcijos nariams, visų frakcijų nariams, kurie pasirašo, visiems Seimo nariams. Visi turės pasirašyti po tuo, kad na, susipažino tam pritarė ir na, sieksime tai gyvendinti iki kadencijos pabaigos. Na, pagrindinis, turbūt dar, na, dar diskutuotinas klausimas, tai vėlgi vaiko pinigai, na, visi pritarėm, kad jie būtų didesni, na, tačiau kolegos na, Lenkų frakcijos, Lenkų krikščioniškų šeimų frakcijos kolegos, jie siekia, kad ta suma būtų na, didesnė. 120 jie. Taip, 120. Taip. Čia visom šeimom? Ne, ar 80 visoms ir 120 tada na, jau toms kitoms. Daugiavaikim. Taip, tai na, ta pozicija, bet vėlgi tai turime vertinti realiai pagal mūsų biudžeto galimybės, pagal na, planuojamo biudžeto galimybės. Ir kiek ir tas realiai galėtų būti? Na, realiai galėtų būti 70-90 arba plius minus tiek. Tai manau, kad na, tikrai nedidelis skirtumas pakankamai turėtų, manau, susidėrėti. O antradienį realu pasirašyti? Na, kiek buvo pakalbėta, tai na, kalba buvo apie na, ateinančią savaitę. Tai vėlgi antradienis tokia diena, kai na, ir po švenčių. Ir po švenčių, ir na, nemažai bus ir komandiruotės, ir aš pats na, išvykstu. Nes vakar buvo tai, pranešta, Ramūnas Karbauskis pranešė, kad antradienį bus pasirašoma. Na, kiek, tai jūsų žiniomis nebus antradienį. Aš, na, buvo, mes pat, frakcijoje taip pat kalbėjom ir buvo ta data minima, tačiau galbūt mes, kad na, neįsisprausti į kampą ir na, kad jeigu bus trečiadienį arba ketvirtadienį, tai kad netrodytų, kad na, jau čia mes kažkur vėluojam. Bet taip, realiai turbūt ir Gediminas Kirkilas šiandien kalba, kad dar reikia susipažinti. Ir kad pirmadienis išeiginė diena, taip, kolegoms, tai turbūt antradienį taip, nebus. Nes kolegos, kaip ir minėjau, kai kurie na, vėlgi bus savo apygardose savaitgalį, ne, na, atvykus antradienį prieš į frakcijos posėdį, na, tai bus na, fiziškai sunku. Kitaip tariant, aš manau, kad kitą savaitę antradienį turėtų, nebus, jo, spręstis. Bet kuriuo atveju. Dabar jūsų pareigos, jūs esate aplinkos ministras, šitoj studijoje net du socialliberalai, socialdemokratai darbo partija, Gediminas Kirkilas ir Renas Šiaulienė aiškiai sakė, kad jie pretenduoja į jūsų pareigas. Nu, gal jie jūs paliks, bet kitaip tariant, kaip dabar ministerijų dėlionė dėliojasi? Na, ministerijų dėlionė dar, na, tai yra antras etapas tikriausiai, kai bus na, pasirašytas susitarimas, šiek tiek galbūt bet kalbasi. Neoficialiai vis tiek kalbasi, tai taip, neoficialiai kiek kalbamasi, tai na, aš tikrai dėl savo pozicijos nebijau. Tikrai, na, jeigu reikės užleisti, na, kažkam galbūt geresniam. Tikiuosi, jeigu bus, tai bus tik geresnis. Andrius Palionis, pavyzdžiui. Na, aš nežinau, taip sakant, kas bus ar kas, ką jie siūlys, bet na, dėl konkrečių asmenų na, tam tikros nuomonės jau buvo ir iš prezidentūros išreikštos ir dėl dviejų, dėl Surplio ir dėl Kukuraičio. Tai jie greičiausiai bus keičiami. Tai, taip galima sakyti. Tai manau, kad tai vėlgi dar kol kas nėra nuspręsta galutinai, tai yra derybinė stadija ir, na, kaip sakant, manipuliuoti ir na, kas blogiausiai tai yra, kad na, ministerijos
visas aparatas dėl to tik tai, na, jausdamas, kad, na, laukia pokyčiai, tai darbų kokybė tikrai kenčia tokio atveju, tai, na, kai kurių tai, kolegų atveju... Visų ministerijų darbų kokybė kenčia, nes turbūt nei vienas ministras negali būti tikras, kad jis liks pareigose. Tai be abejo, galbūt svarbu tiesiog, kad tie darbai vyktų taip, kaip vyko, nors, na, man atėjus po nemažos pertraukos, kai ministro nebuvo, tai tikrai jautėsi labai daug, na, nepadarytų darbų, na, besitėsiančių darbų, tiesiog, na, tos kontrolės... Prie to dar prieisim, buvo, tai galbūt galiu tik pasakyti, kad tas trumpai... yra neįgima. Kokias ministerijas valstiečiai būtinai nori pasilikti? Galėtume tai vardinti? Vis tiek tai turbūt jau beveik nebe paslaptis. Na, svarbias tai... strateginės ministerijas, nes čia ir programos vykdymas, ar ne, ir pažadai gyventojams, ir rinkimai artėja Seimo. Na, jeigu kalbant, tai yra mūsų visos ministerijos, kur, na, atstovauja mūsų kolegos, frakcijos kolegos Seimo nariai. Tai yra jūsų ministerija aplinkos, reiškia, taip, būtų siekis išlaikyti taip, aplinkos ministeriją, taip. Nepaisant to, kad nori kolegos iš koalicijos. Be abejo. Jūs derėsitės dėl to. Tai, na, aš supratau, iš mūsų kolegų ir frakcijos kolegų tai buvo tokia bendra pozicija išsakyta ir taip, kaip, na, kiek dėliojasi, na, pozicijos, tai manau, kad tai yra realu. Tai aplinkos, sveikatos irgi Verygas Seimo narys. Ekonomikos inovacijų. Tada, kas dar? Turbūt viskas. Žemės ūkio. Tai, na, va, diskusija dėl žemės ūkio. Socialinės apsaugos, bet tiesa, jie ne Seimo nariai. Taip, bet ta diskusija yra atvira, tai va, ir dėl kitų. Dėl Seimo pirmininko yra kokių judesių pokyčių, ar kol kas laikomasi pozicijos, kad tai yra socialdemokratinės darbo partijos ir tik klausimas, koks asmuo užims tas pareigas? Na, aš manau, kad tai yra daugiau, nekalbam apie asmenybės, ar tai bus vienas ar kitas asmuo, kalbam apie, vėlgi, tai yra derybinis objektas, pozicija, politinio pasitikėjimo pozicija ir, na, manau, kad antradienį turėtų išsispręsti tas. Viktorui Pranckiečiui siūlomos kokios nors pareigos, kad jisai, na, kaip čia pasakyt, jaustusi pakankamai gerai ir galbūt pats savo norų pasitrauktų, na, mes, nelauktų balsavimą. Na, mes vakar kalbėjome, kad, na, galbūt jis, jeigu matytų save, na, kad ir ministro, pavyzdžiui, žemės ūkio ministro, kuris, na, ir buvo ir profesorius tos žemės ūkio mokslų krypties ir, na, tam tikrą praktinę nemažą patirtį turi. Na, tai tokie pamąstymai buvo, nežinau, ar tuos pasiūlymai jam buvo išsakyti. Vakar frakcijai buvo tokie pamąstymai, taip, o jis taip, dalyvavo frakcijai? Jis šiuo metu yra išvykęs į komandiruotę, į Estiją, bet antradienį, manau, mes dar vis tiek kalbėsime ir tuos sprendimus priimsime. Taip pat, na, kiek žinau, dar jam yra įsiūloma komiteto pirmininkas, Europos reikalų komiteto pirmininkas. Bet kuriuo atveju visi tie pasiūlymai, jeigu taip žiūrėti iš jo pozicijų, yra žemesnių pareigų, ar ne? Ir žemesnės pareigas jam reiktų eiti. Na, nes aukštesnės tik prezidentų. Arba premjerų dar gali būti. Nu, nors premjeros irgi žemesnės. Taip, formaliai žemesnės. Formaliai. Taip, įtakos prasme be abejo premjero. Taip, tai, na, vėlgi manau, kad tai turėtų būti pačio žmogaus, na, apsisprendimas ir, na, tai vėlgi, jeigu mes esame kaip komanda, frakcija, na, delegavo partiją, na, rinko žmonės ir, na, turime elgtis komandiškai, tai manau, kad, na, jeigu dėl vieno ar kito posto yra susiderėta, tam pritarė dauguma frakcijos kolegų, tai, na, manau, kad taip turėtų būti. Jūs pats su juo, jums teko su juo kalbėti, tai pajausti jo nuotaikas, kaip jisai, kur linksta, ar jis vis dar linksta pasitikėjimą tikrintis, ar jis vis dėlto atsitrauks? Na, taip bendraujam tikrai pakankamai gerai, nes mes, na, ir nuo dar universitetų laikų su gerbiamu Viktoru bendravom, prieš tai dar prieš tampant politikais, tai tikrai, na, žmogus tikrai labai, na, kultūringas, išsilavinęs, tai, na, vėlgi tam tikrą jo parodo galbūt laikyseną ir manau, kad, na, jis tikrai permastys, galbūt buvo šiek tiek ir emocijų, galbūt, na, buvo tam tikrų, na,
pykčio dėl to, kad na, galbūt informacija nebuvo savalaikė ir nesuvaikščio, ir na, kai žmogus sužino, kad na, jam kažkas tai lygtais už nugaros dėliojama ar pažadama. Tai nenormalu. Tai aš sutinku, tai galbūt sakau, kad tas tokios aplinkybės, na, galbūt ir lėmė tą tokią situaciją, kai, na, ir tas neaiškumas toksai gavosi daugiau į principus. Tai manau, kad, na, tikrai negalima vadovautis principais, na, užimant tokias pareigas ir na, būnant politikoje. Na, principai nėra blogai. Turi būti tam tikra ir logika. Nėra blogai, kai žmonės turi principai. Na, jeigu yra kalba apie vertybinius dalykus, apie, na, programinės nuostatas. Tai jo laiškas ir yra vertybinis pagristas. Atsimenat tuos du laiškus, ar ne? Karbauskio ir Pranckiečio. Na, tai jis vertybėmis iš esmės motyvuoja. Nors dažnai vertybėmis pridengiami yra kiti tikslai arba kažkokie žemiškesni dalykai. Taip. O tos žinios mane pasiekė neoficialiai irgi bendraujant su Seimo nariais, ypač su koalicijos partneriais, kad jūs galimai galite keliauti į Žemės ūkio ministeriją, o socialdarbiečiai į aplinkos ministeriją. Kiek tame yra tiesos? Na, aš girdėjau tik tai gandus tokius, lygiai taip pat, realiai tikrai nebuvo apie tai diskutuota. Ir, na, nežinau, nevertinu galbūt tos situacijos, pakankamai, na, sudėtinga galbūt iš dalies, taip, na, pereiti iš vienos srities į kitą, nors jos tikrai labai glaudžiai siejasi, juolab, kad ką vakar vyriausybė kam pritarė dėl 50-ųjų metų, na, emisijų kiekio, na, nulio, kur, na, žemės ūkis pakankamai, na, didelis iššūkis laukia žemės ūkio, o, na, aplinkosauginė prasme. Na, aš pagal išsilavinimą taip pat esu žemės ūkio mokslų krypties. Galėtumėte imtis, jeigu taip dėlionė susidėliotų, tai jūs... Na, tai tikrai nėra man svetimas sritis. Jūs galite dabar sakyti, ne, tikrai, tai yra jokio pagrindo ir pamirškim tą temą, bet jūs suprantu, ją palaiko. Ne, tai iš principo aš tikrai, kaip sakau, na, jeigu nebus geresnių arba, na, bus tikrai tas pasitikėjimas išsakytas ir jeigu komanda palaikys, tai tikrai galima dirbti, įsivertinti savo galimybės pirmiausia, išdiskutuoti tam tikrus vėlgi išsakyti lūkesčius ir na, tuos darbus, manau, kad na, kurie pradėti, na, reikia tikrai tęsti. Aš aišku palaikyčiau ir dabar Giedrių, nes na, Giedrius tikrai nemažai pokyčių įnešė į ministeriją. Nes, na, galbūt ir tas žingsnis, tas buvo tas sprendimas pasirinkti žmogų ne iš žemės ūkio srities, bet, na, tai kaip jisai vidaus reikalų viceministrų dirbdamas, na, kokį padarė pokytį toje ministerijoje, kalbant apie baltąją knygą, apie regionų politiką. Tai tikrai, panežiūrėk, turbūt manau, sutikite, kad turbūt tiek Surplys, tiek Kukuraitis jau yra iš esmės išspręsti klausimai, tik klausimas, ką jie toliau darys, ar jiems bus pasiūlyta kažką, ar tiesiog grįš ten, kur buvo. Ir labiau eina kalba apie kitas dėlionės. Na, pažiūrėsim. Ir Rokas Masiulis turbūt. Manau, negalite tą patvirtinti. Manau, kad Rokas Masiulio... artimiausių laikų, na, kaip sakant, bus jau ir konkretų sprendimai dėl konkrečių pavardžių ir ministerijų, tai manau, na, tikrai čia savaitės bėgi, jie viskas įsispręs. Dėl premjero dar trumpai, jis vis nepasako iki galo ir dar šiandien ir vakar pakartojo, kad jis dar nėra nusprendęs, jis ten, aišku, tam tikrus dalykus kalba lyg toliau dirbtų premjeru arba ketintų, nu bent jau šiuo metu jis jo dirba, bet konkrečiai paklaustas, jisai nepasako dar to galutinio sprendimo. Gal jums žinoma arba jūsų nuomonė, kas jį sulaiko nuo to pasakymo taip, aš noriu, aš būsiu, aš formuoju, aš dirbsiu. Na, ar tie norai, apetitai ir gal galimai nesuvaldomas biudžetas, jeigu koalicijos partneriai neatsitrauks? Gali spėt, kad tokia viena iš priežasčių, ar ne? Taip, tai na, yra galbūt čia jau mano asmeninė nuomonė. Tikrai na, premjeras iki šiol tikrai na, situaciją pakankamai suvaldė ir na, tiek man įsitraukus į ministrų kabineto veiklą, tiek nam stebint kitų ministrų veiklą, kaip na, iš tikrųjų tie darbai na, buvo pakankamai vystomi, gyvendinama vyriausybės programa ir na, galbūt tas nežinomybė, tas neapibrėžtumas ir tos atsakymo nebuvimas galbūt ir siejasi su tuo, kad iš tiesų, na, jeigu galimai susitartų na, keturios frakcijos, keturios partijos ir na, tie lūkesčiai būtų nepamatuojami, na, neįgyvendinami, jeigu taip kalbant, finansinė prasme, tai manau, kad na, tikrai premjerui na, turbūt kiltų abejonių ir kiekvienam žmogui na,
įsipareigoti to, kas yra neįmanoma, tai turbūt ir yra, na, būtų tikrai sunku tą pasakyti ir perlipti pas save, tai yra meluoti ne tik savo, bet ir, na, visai valstybei, visuomeniai, kad, na, taip aš padarysiu, nors jeigu žinai viduje, kad to neįmanoma pasiekti, tai manau, kad čia, na, yra tikrai labai suprantama. Ir, na, kitas dalykas, tai vėlgi vyriausybės darbų testinumas, tų reformų testinumas, nes, na, tikrai jau reformos ritas į antrą pusę, tos pagrindinės, kurios vyksta ir, na, jos, kuris iššaukė didelį pasipriešinimą iš konkrečių būtent suinteresuotų grupių, tai jeigu vėlgi neturint palaikymo Seime, jeigu dirbant, na, neapibrėžtomis sąlygomis ir, na, nuolat, kaip sakant, būti kryžminėje ugnyje, kritikuojama, nepriimami reikalingi teisės aktai ir, na, taip lygtais procesas yra vilkinamas ir tik tai, na, bandoma pratemti kažkiek tai daugiau laiko, tai manau, kad vėlgi premjeras turi tą tokią tvirtą nuomonę, kad, na, arba dirbti ir, na, siekti rezultato, arba jeigu, na, nėra galimybių, tai tam tada ne... Tai, kad jis davęs žodį, jis vis tiek policininkas, pareigūnas, pripratęs turbūt laikyti žodžio ir davęs priesaiką ir ne kartą, čia jo nevaržo dabar šitas įvarimas jo į kampą prieš pirmąjį turą, kai Ramūnas Karbauskis pareiškė, kad arba viskas, arba nieko, tada jis buvo priverstas pakartot. Mano žiniom, jisai nebuvo linkęs tos taktikos laikytis, kurią pasirinko Karbauskis. Tai čia nėra dar vienas motyvas, kodėl jisai supranta, kad jeigu jis taiga pasakys taip, jam visada primins. Ir tikrai primins ir žiniasklaidai, ir oponentai, kad jisai buvo davęs žodį trauktis pralaimėjęs prezidento rinkimus, nepatekęs į antrą turą kitaip. Na taip, jeigu kalbant apie, na, trauktis, tai tikrai apie tai ir kalbėjo, ir, na, kiek prisimenat, ir viešo erdvėje buvo, ir mes, na, frakcijoje ir taip, na, pasitikrino jisai. Tiek frakcijoje, tiek partijoje buvo balsuojama taryboje, kur, na, tikrai buvo praktiškai absoliutus pasitikėjimas. Tai manau, tai vėlgi tam tikras lūkestis į jį kaip į asmenybę, kaip į, na, lyderį yra. Ir tikrai manau, kad jis elgėsi pakankamai atsakingai, na, suprasdamas, kad tai vėlgi yra, kaip jūs sakot, na, jam bus priminama nuolat, galbūt, na, bus kartojama, kad, na, taip ar taip. Bet, na, manau, kad mes lygiai taip pat stovėdami vienoje pusėje, laikydamiesi, na, petis petin, būdami kaip komanda, manau, na, turime padėti. Ir jeigu, na, matome išeitį, kad, na, nuo to tikrai būtų neblogiau valstybei, nes dirbti, na, mažumos sąlygomis, kad, na, būtų nestabilumas tiek vyriausybėje, tiek Seime, nes, na, žiūrint politinę situaciją, tai iš tiesų turbūt to chaoso niekas nenori. Ir, na, tas, ką opozicija ir sako, kad jie tikrai nesimtų lyderystės, tai matome, kad, na, jie kaip ir atsisako tos faktas. Ir tų priešlaikinių rinkimų niekam nereikia, bet tai, panašu, kad premjeras ieško argumentų, ar ne, pasilikti. Tai, toks įspūdis. Na, argumentų ieškome visi. Paaiškinti savo žodžio nesilaikymą, turbūt. Tai aš manau, yra pasakyti. Tam tikrai ir logika, nes, na, taip ir turi būti, jeigu, na, pasitiki frakcija, pasitiki partija, kuri delegavo, na, įvertinam rezultatus, na, taip, tas laimėjimas mūsų yra formalus, jeigu vertinant pagal gautų balsų skaičių, tai taip, mes niekada tiek nesame gavę, tai buvo pats, na, sėkmingiausiai balsų prasmininkimai. Tai yra tie niuansai, kurie, na, vienok ir paguodžia ir nenuvilia. Jūsų prognozė, jis liks? Aš norėčiau ir tikiuosi. Gerai, dabar apie aplinkos ministeriją, čia iš tikrųjų yra temų, kiek spėsime ir kolegos iš 15 minučių jau kurį laiką tas temas kelia, jūs be abejo su joms susipažinę, tai būtent vyriausybės programos pažadas nedidinti miškų kirtimo kvoto arba kiekio ir realiai priimtas sprendimas 18 metais didinti miškų kirtimą. Ir tai yra siejamas su interesais, tai yra siejamas su Dariaus Gudeliu, kuris prieina prie Skvernelio, kaip jūs žinote, tas akivaizdų 19 apsilankimų vien pernai. Ir Dariaus Gudelio bendradarbiavimas su, reiškia, vakarų, kad tiksliai pasakyčiau, vakarų medienos grupė. Nu, jo įmonė konsultuoja šitą grupę ir manoma, kad tai gali būti naudinga būtent Lietuvos perdirbėjim.
ir atitinkamai interesai sueina ir į jūs. Kaip jūs pakomentuotumėte šitą situaciją, jeigu taip trumpai? Na, aš nežinau, kaip sakant, susitikimų esmės ir prasmės, aš na, galvoju, galbūt tai daugiau nu, jie buvo prezipė. Jie buvo paneigę, kad jie apie tai nekalbėjo. Taip, tai aš na, kažkaip, na, man kaip taip, mano asmeninė nuomonė, manau, kad tai daugiau buvo su prezidento rinkimai susijusi veikla na, ir susitikimų galbūt turinys, na, tam tikros... Gudelių ir Skvernelio. Taip, galbūt tai, na, tam tikri marketinginiai niuansai, ar, na, kaip prisistatyti, ar, na, vis tiek patirtis turbūt yra didelį Gudelio tame, vadinkim, dalyvavime įvairiausių rinkiminių kampanijų, tai manau, kad, na, galbūt pagrindinis aspektas ir buvo tai, bet, na, kaip sakant, aš nedalyvau, nežinau. Jo, bet... Kalbant apie, na, jeigu apie medienos normas ir apie pačias medienos taisyklės pardavimo, tai turbūt reikėtų atsakyti, na, pagrindinį klausimą, kai, na, prasidėjo 16 metais valstybinių miškų urėdijos miškų reformą, jeigu taip pavadinkim, kuri na, buvo tikrai pakankamai skandalinga, daug įpinta suinteresuotų pusių, na, pagrindė buvo pirmiausia vadovybė, na, tas nenoras priešinimasis ir įvairios taktikos naudojamos, matant, kiek kurėdų buvo tam tikrų partijų nariai, atstovai ir na, įtakingi partijos veikėjai, na, kiek Seime turėjo palaikymo. Jūsų koalicijos partnerių, pirmiausia. Na, pirmiausia, kurie dabar jau nėra koalicijos partneriais, nes, na, na, turbūt ir buvo vienas esminių lūžių, nes, na, vien dėl per urėdijų reformos priėmimą turbūt ir įvyko tas lūžis, kai jie skilo, nes, na, tuo metu tie, kurie palaikė, na, buvusią sistemą, kuri buvo, na, iš principo įdinga, tą pastebėjo ir tarptautiniai ekspertai, ir, na, matėsi pagal, na, biudžetą, pagal, na, gyvenimo turbūt atitraukimą tarp kitų valstybinių įstaigų, na, pačią pinigų srautus ir, na, tas kiek įvairiausių niuansų veikloje buvo. Konstitucinis teismas, žinote, pasisakė, tai, kad gali taip, tekti perbalsuoti. Tai buvo dėl procedūrinių dalykų, ne dėl turinio, ne dėl pačių esminių, bet tai buvo procedūrinių dalykų. Dėl vyriausybės programos. Taip, tai... Jau, kad nekirsi miškų, o miškai kertami. Taip, tai... Pagrindinė priežastis. Pagrindinė kas pasikeitė? Kodėl nevykdoma vyriausybės programa? Įvertinant situaciją, tai yra vėlgi mokslininkų rekomendacijos, valstybinių miškų tarnyba, na, atšventusi šiemet 100 metų savo veiklos jubiliejų, na, tai manau, kad turbūt argumentai, kuriais vadovaujasi savo tyrimais, stebėjimais, analizė duomenų, tai ir yra pagrindinis, na, turbūt informacijos šaltinis ir, na, argumentai, dėl ko vienai par kitai priimti sprendimai ir būtent vėlgi mes turime situaciją, kai na, tie patys kolegos oponentai, dabar jau socialdemokratai, na, prieš 4 metus na, medijose viešoje erdvėje straipsnius rašė, kaip, na, kokie, kaip blogai, kad iš Lietuvos išvažiuoja apie 2 milijonai kubinių metrų apvaliosios medienos, kiek nesukuriama 1000 darbo vietų, kiek Lietuva praranda milijonų galimai pridėtinės vertės pelno, tai yra ir visų kitų mokesčių, na, ir mes tampame žaliavinės medienos eksportuotoje, na, tai galima prilyginti, kaip, na, Venezuela yra naftos didžiausia eksportuotoje, tai, na, toks, na, palyginimas, o žmonės nuo to kenčia ir valstybė nuo to tai jūs tikrai negauna nevykdoma vyriausybės programa. Sutinkate, kad pasikeitė situacija, kaip jūs sakote, mokslininkų išvados, bet aš, turbūt rašant programą irgi buvo kokios nors išvados. Aš manau, kad iš tikrųjų tam pritariu, kad yra vykdoma vyriausybės programa, juolab, kad, na, antras punktas yra būtent, kad kuo daugiau žaliavinės medienos būtų perdirbta ir neišvažiuotų iš Lietuvos. Ir kalbant apie mūsų, na, tai pramonę... Tai reiškia mūsų pramonės interesai, ar ne? Taip, nes na, čia tas... turbūt susikerta eksportuotojų interesai taip, ir mūsų pramonės taip, yra, interesai. Taip, jūs labai teisingai pastebėjot, yra, na, 2 interesų grupės ir tos interesų grupės tie, kurie eksportuoja medieną ir tie, kurie, na, perdirba Lietuvoje. Na, kol rinkos sąlygos buvo tokios, kad, na, eksportuotojai eksportuodavo tą medienos dalį, kuri Lietuvoje yra neperdirbama arba jinai turi mažesnę pridėtinę vertę, tai yra, na, po piermalkės vadinamos, kur, na, iš kurios gamina Skandinavijos šalyse popierių, į popieriaus celiuliozės fabrikus eksportuojama, na, tai ta dalis buvo tikrai yra
nemaža ir pakankamai eksportuotojai iš to galėjo gyventi. Tačiau, kai na, įvykus reformai, kai na, vėlgi matomai interesų grupės pamatė galimybę, kad galima eksportuoti ne tik popiermalkės, bet galima eksportuoti ir na, rastus, kur iš kurių galima na, kurti kitą pridėtinę vertę, tai yra na, tuos kokybiškiausius, brangiausią medieną, tai na, tada ir prasidėjo situacija, kai na, mūsų vietinis verslas, ypatingai mažosios lentpjuvės, vidutinis įmonės, kur na, perdirba medieną, iš jos daro kažkokius kuria produktus, realiai pajuto medienos stygių. Ir tuo metu na, atsirado, kad taip situacija į tą pusę krypo, kad na, jie turėjo pirkti medieną iš tarpininkų. Na, jie nuperka didelius kiekius, na, kiek eksportuoja, kiek galbūt... Bet Lietuvoje tarpininkų, Lietuvoje. Ar nebūtinai galbūt iš užsienio, iš Tai iš gali būti ir Latvijos, Lietuvos, kalbame apie mūsų kaimyninę šalį, nes na, jie... Bet, jie turi ypatingai išvysti tą medienos sektorių. Kad būtų aiškiau, paprastai tariant, vyriausybė ir jūs stojate aiškiai į Lietuvos pramonininkų pusę, ar ne? Galima taip sakyti. Tai mes, mūsų pagrindinis tikslas ir na, to skaidrės, tai ką rodė ir premjeras, taip, tai yra tai... sukuriama pridėtinė vertė, kiek iš tos medienos galima na, gauti pridėtinės vertės, kiek na, įmonė sumoka mokesčių per jos perdirbimą, per žmonių įdarbinimą, per verslo plėtrą. Automatiškai jūs nuskriaudžiate, gerąją to žodžio prasme, nu, bent jau neblogąją to žodžio prasme, nuskriaudžiate eksportuotojus. Arba užsienio kompanijos, ar ne, užsienio žaidėjus, kurie Europos Sąjunga, bendra rinka, ar ne, visi turėtų turėti lygias galimybes, bet jūs kažkuria prasme šiek tiek padedate Lietuvos verslui. Na, tai yra normalu, nes kiek teko... Kitos šalis taip pat? Taip, kitos šalis turi lygiai taip pat tokias išimtis, kad, na, sudaro... Nors bendra rinka, taip, rinka yra bendra, bet galima pastebėti paskutiniu metu, vat, tik tai, vat, keletas mėnesių atgal, kai Baltarusija pradėjo leisti eksportuoti iš savo šalies apvalę nepjautą medieną, nes iki šiol buvo galima įsigyti tik tai arba galutinį produktą, arba pjautinę medieną, tam tikrą frakciją, kokios reikia. Tai iš tiesų, kodėl taip atsitiko, nes Baltarusija padidino savo kirtimo normą 10 tūkstančių kubinių metrų, ką Lietuva iš viso kerta 8 tūkstančius. Tai na, matom, kokie kiekiai ir na, jeigu dėl būtent viršūninio būtent verpiko, dėl žievėgraužio, dėl na, įvairių kitų aplinkybių, dėl džiūstančių miškų, kas būtent kaip pasiekmė, na, Baltarusija na, tą medieną tiesiog nori paimti ir parduoti, kad na, ji nevirstų tiesiog biokūrų. Tai yra valstybių strategija, lygiai taip pat kaip ir turi ir Vokietija tokią pat situaciją, taip pat Italija ir kitos šalys. Paminėjot, ponė Mažeika, Baltarusija, ar tiesa, kad Lietuvos verslas kažkuria prasme, na, ne tai, kad grasina, bet tiesiog pasako, kad jeigu mums nebus sudarytos šiek tiek lengvesnės sąlygos veikti rinkoje, mes investuosime ne tarkim Mažeikiuose į fabriką, į gamyklą, bet į Baltarusiją. Aš manau, kad tikrai ne, nes na, žinant Baltarusijos rinką ir kiek, na, kokia yra rizika, kiek... Nes toks faktas yra skelbiamas kolegų publikacijoje, tai jau, aš tą noriu. Aš tikrai abejoju, nes kiek jeigu neklystu, gal pataisykit mane, bet man atrodo, ten yra ir Europos Sąjungos šiek tiek lėšų, tai na, ne, Europos Sąjungo negali Baltarusijoje investuoti. Aš to tikrai nežinau, aš tik galiu remtis tuo, kas viešai paskelbta. Tai aš manau, kad ne, ir juolab, kad na, prioritetas buvo Lietuva ir būtent laisvoje ekonominė zona, jeigu kalbam apie Akmenės atvejį, na, ir mūsų ekonomikos ir inovacijų ministras tikrai dėjo didelės pastangas, kad na, ta gamykla atsirastų ten. Taip pat na, turime pavyzdį, kai na, kol vyko ilgos derybos ir dėl tos baimės, dėl miškų, na, kad bus iškirsta miškai, na, šalia pasistatė Suvalkuose, Lenkijoje taip pat įkėja panašus plokščių fabrikas, kaip yra Kazlų Rūdoje. Ir šiandien dieną jie sėkmingai na, perka medieną iš Lietuvos ir veža ten perdirba. Ten sukurta šimtai darbo vietų. Dėl to paties turbūt, STT teistai. Atliko tam tikrą vertinimą ir konkurencijos tarnyba atliko vertinimą. Ir vieni ir kiti pasisakė, kad tai iš tikrųjų naudinga interesų grupėms, nu, tai suprask Lietuvos pramonininkams. Ir kita, kad gali būti diskriminuojama, tai čia konkurencijos taryba. Jūs suprantu į tai
būtumėt atsižvelgę, tai nebūtų to sprendimo. Reiškia, jūs tą girdėjot, bet tai neatsižvelgėt. Mes tai ir girdėjom ir į tai atsižvelgėm, nes jie akcentavo mūsų pirminį projektą, kas buvo pirminėme projekte, tai dėl tam tikrų kriterijų, pirmumo įsigijimo medienos kriterijų, kuriuos išėmėm ir vyriausybė įpareigojo tą pačią konkurencijos tarnybą ir kitas suinteresuotas šalis išsiaiškinti iki lapkričio pirmos, kaip galima, nepažeidžiant būtent laisvos rinkos, įvertinant kitų šalių praktiką, kaip jie būtent taiko tuos kriterijus, kad tą medieną būtent įsigytų šalyje perdirbantys pirmumo tvarka. Tai jūs norite pasakyti, kad gali būti, kad pakeis išvadas konkurencijos tarnyba? Tai, atsižvelgiant į galbūt toliau daromus žingsnius ir sprendimus. Ar jie kol kas lieka prie savo išvadų? Ne, tai jie konstatavo dabar buvusiam projektui, kuriame ir buvo numatyta jau kriterijai. Mes lygtais bandėme apibrėžti. Čia tas 18 metų rugpjūtis, ar ne? Čia apie šitą kalbam. Praeitų metų rugpjūtis, kai buvo nuspręsta didinti... Ne, čia kalba eina apie dabartinį projektą, kur apie vyriausybė... Apie tą, kur vakar priėmėme. Taip, kur vakar priėmėme. Tai prie jo aš dar norėjau prieiti. Iš kurio ir išėmėm tą būtent dalį dėl kriterijų, kad nebūtų interesų konfliktų, kad lygtais mes neatsižvelgėm ir tiesiog priėmėm taip, nesižvelgdami tiek į konkurencijos tarnybos, tiek į STT, tai noriu pataisyti, nes lygtais buvo turbūt ne taip ištransliuota išorėje, kad tai buvo atsižvelgta, tie kriterijai išimti, taip pat atsižvelgta į STT dėl kainos mažinimo kriterijų, nes kriterijų, kad galima... Dėl aukciono kainos. Taip, kad ten 20 procentų, kad iki 20 galbūt tikslinga, tai mes taip pat tą pataisime ir pakartotiniuose konkursuose tas yra galima ir taip bus. Kadangi jau priėm prie to nutarimo vakar, taip. Būtent dienos, ar ne, čia jūs tikrai tame dar anksčiau galbūt buvo kitas ministras praeitų metų rugpjūtį, dabar jau tikrai jūs. Urėdas vyriausiasis, reiškia, sako, kad valstybė patirs nuostolius, gali patirti nuostolius. STT įspėja, kad gali patirti didelių nuostolių. Urėdas kalba apie tai, kad gali netekti 70 milijonų eurų valstybė, sumažinusi aukciono pradinę kainą, ar ne? Ta prasme, to dar neįvyko, mes dar to nežinom, kaip taip. Bus, bet patyrę žmonės, turbūt įsigilinę, urėdo kompetenciją turbūt negalima bejoti, nebent jūs kitaip pasisakysit. Ką jūs į tai galėtumėte pasakyti? Aš manau, kad tai yra tik pamąstymai, kadangi... matant šiandien dieną, kokia yra medienos kaina, kad ji nukritusi apie 40 procentų. Čia rinkos kaina. Taip, rinkos kaina ir tai, kad tiek mūsų perdirėm, tiek tiem patiem eksportuotojams, tarpininkams, šiandien dienai visiškai neįdomi Lietuvos mediena. Ir jie nekonkurencinga yra rinkoje. Todėl, vertinant ir jų pačių atsiliepimus, tam ir pritarė ir pati valstybinių miškų urėdija, kad turi būti tas daroma tie žingsniai, tas mažinimas 20 procentų, kad būtų sutaupoma administracinių kaštų dėl tų pakartotinių aukcionų organizavimo, nes tai yra susiję būtent pusmetiniai aukcionai su ilgalaikių sutarčių kainų nustatymu ir tas procesas, kad neužsivilkintų ir nenukentėtų pati valstybinių miškų urėdija, nes mediena prekiaujama yra nupjauta mediena dažniausiai, kad jinai nesugestų, nes vėlgi jinai praranda savo vertę ir jinai taps tiesiog biokūrų, tam ir buvo priimti tie sprendimai. Bet tą patį kritikuoja ir buvęs jūsų pirmtakas Kęstutis Navickas, jisai sako, kad tai jam primena planinės ekonomikos laikus, tai yra tiesiog tiesiai sako, tai yra grįžimas į planinės ekonomikos laikus. Tai vėlgi mes šiandien turim galimybę su juo tiesiai diskutuot, bet turbūt žmogus irgi išmano, ką kalba. Išmano. Be abejo, tai galbūt jeigu taip... Ar čia tiesiog, jeigu jūs vienose interesų grupėse pusėse atsistojot, o jis stovėjo kitose? Galbūt jūs labiau Lietuvos pramonės, jisai buvo galbūt labiau už tokią... Užsienio pramonę. Gal nebūtinai užsienio, galbūt lygesnė konkurencija. Taip, aš esu, galiu pasakyti už tai, kad Lietuvos mediena būtų tausojama, kad miško būtų naudojama tiek, kiek reikia, mūsų vietiniai pramoniai, vietos žmonių poreikiams patenkinti. Ir ne eksportui. Kuo mažiau eksporto, tai aš manau esu už tai, o ką kolega kritikuoja, tai aš galiu, taip sakant, pajokaujant pasakyti, kad
Jeigu mes kalbam apie tam tikrų paukštelių saugojimą, tai na, turbūt ir pasako daug labai dalykų, kur na, mes prioritetus sudedame kiekvieną savo. Tai aš manau, kad na, turim žiūrėti bendrą. Aplinkos sauga yra ir paukšteliai, ar ne? Ir gyvūnai. Ir jų kaina viena skirtinga. Tai aš manau, kad, na, kaip sakant, nereikia kaip sakant, rodyti pirštu ten, kur na, reikėtų pačiam pasižiūrėti į save pirmiausia. Tai iš tikrųjų tie žingsniai buvo daryti ir na, aš tikrai nebijau pasakyti, kad valstybinių miškų tarnybos mokslininkai, kurie na, iki šiol buvo pakankamai ignoruojami dėl na, savo išvadų, dėl savo, na, vadinkim, vertinimų, kad mes šiandien dieną, jeigu turime minkštųjų lapuočių medynus, kurie na, yra perbrendę, na taip, visuomeninkai sako, kad reikia ir tos pūvančios medienos, kad reikia na, ten biologiniai įvairoviai palaikyti, taip, aš sutinku, reikia, jos ir visada yra paliekama tam tikras procentas, bet na, yra laikas dabar, kai mes jos turim tikrai didelį na, piką. Ir iš tiesų, na, kas buvo daroma blogai, tai buvo blogai daroma, kad buvo iki, na, buvo būnant dar ir praeitam ministrui ir viceministrui, kurie nesukontroliavo pušynų kirtimo, kur na, buvo didžiuliai visuomenės pasipriešinimai, na tai taip, reikėjo priimti. Labanoro. Taip, Labanoro ir, na, ir kitose vietose, taip pačioj Punios šile, kur buvo, na, tikrai nebuvo poreikio kirsti, na, tikrai sveikų pušynų, galbūt taip reikėjo ten tam tikras sanitarinius kirtimus atlikti dėl vienų ar kitų priežasčių, bet buvo, na, turėjo būti politinis sprendimas ir, na, prie ko mes dabar bandome eiti, kad, na, būtų naudojama ta mediena, kuri, na, vėliau liks tik tai galimybė panaudoti malkom. Tai aš manau, kad, na, tai yra visuomenės atstovavimas, būtent, kad žmonės gautų tą maksimalią naudą ir, na, patirtų mažiausiai nuostolių. Tai aš manau, gavot, tai yra mūsų interesas. Jūs gavot laišką, ar vakar, ar užvakar, bent jau šiandien vėlgi yra žiniasklaidotas laiškas aplinkosaugos koalicijos, kurie jūs kaltina, kad jūs nerandat laiko su jais susitikti, pasigenda jūsų lyderystės, suprantu, kad kaupiasi kažkoks nepasitenkinimas, kažkur jūs kažko irgi nepadarote, jeigu atsiranda tokie pareiškimai. Aš tik tai man labai keista, nes mes dar vakar su jais buvome vienam seminare, kartu diskutavome, kalbėjome, na, dalinomis mintimis, idėjomis ir na, tas laiškas iš karto po to, man tai truputį toks skamba vėlgi populistiškai. Tikrai nesu tas, kuris su, na, per dieną turiu 20 ar 30 susitikimų, nes na, jeigu tik susitikinėti ir spausti rankas ir dėkoti arba na, siūsti kažkokį tai vieną ar kitą signalą, kad čia mes labai daug darysime, tai manau nebus kada daryti, nes jo labai esu dar ir Seimo narys, jo, turiu atlikti. Jūs dabar vis tiek reaguosite jų laišką, šią laišką galima šiandien viešo erdvėje rasti, bet dar trumpai apie Urėdo likimą vyriausiojo, neoficialiai vėlgi kalbantis su įvairiais Seimo nariais, kalbama, kad jisai gali ilgai nebedirbti savo pareigose, tai yra tame tiesos? Yra tame tiesos ir, na, ir tiek ir opozicijos. Čia dėl nesutarimo su jumis, dėl to, kad jis kritikuoja, dėl to, kad jis kitą nuomonę reiškia, ar jam priekaištai yra kokie nors? Ne, tikrai dėl sutarimo su manimi, aš pakankamai tikrai neblogai sutariau su juo, dar būnant ir kaip aplinkos komiteto pirmininku, tai tikrai kažkokio aš galbūt daugiau kaip tik palaikiau jį nei buvęs ministras. O kodėl jis tada galimai gali būti patrauktas arba tai trauksis? Tai gali būti vienintelis atvejis, tai gali būti šalių susitarimu. Tai na, vėlgi yra, galbūt ir reikia, ir jis pats mato galbūt savo jau galimybės išnaudotas. Jis padarė klaidų, jis kažko nepadarė, ką žadėjo padaryti? Man asmeniškai tikrai nieko nežadėjo ir aš iš jo nieko neprašiau. Tikrai labai dirbome konstruktyviai. Tai na, galbūt yra tiesiog ateina laikas, na, kaip ir visiems. Na, jis netaip senai dirba. Na, 2 metai, tai yra pakankamai nemažai, tai yra, na, ir plus įtemptas etapas, tai yra vėlgi reformos įgyvendinimas, kur, na, matome, ir opozicija kritikuoja, Seimo nariai, na, daro įtaką ir bando padaryti. Jūs neužstojat jo? Taip, aš jį, na, pakankamai tikrai gerbiu, kaip vadovą, kaip, na, kolega galiu pasakyti, nes tikrai nemažai bendravome, turėjome na, ir tokių jautrių temų, kur reikėjo tikrai na, užtarti, nes na, buvo tam tikrų ir spaudimų daroma ir iš kitų Seimo narių, tai aš na, dėl vienų ar kitų pozicijų, ypatingai, kai buvo konkursai į Urėdų pozicijas, na, tai buvo visokiausių
na, tų bandymų, ketinimų, kvietimus į frakcijas. Bet jūs jam priekaištų turit, kaip vyro vietoj? Na, mes dabar laukiam ataskaitos, na, tiksliau gavom ataskaitą, na, finansinė prasme, matant, na, tuos rodiklius, kad, na, tai yra viena pelningiausių valstybės įmonių, tai, na, tikrai yra, na, teigiamas rezultatas. Bet vėlgi turime įvertinti ne tik na, tas aplinkybės, kurios buvo na, pozityvos šiuo atveju, nes tai yra vėlgi rinkos nuopelnas didžioji dalis, kad na, medienos kaina buvo tokia ir na, buvo galima, kaip sakant, galbūt ir daugiau to pelno sukaupti dėl būtent na, neišnaudotos tos pačios kirtimo normos, kuri buvo neišnaudota. Ir na, vėlgi turbūt didžiausia tokia, kaip ir galbūt lūkestis ir tam tikros pamąstymai ir baimės dėl ateities, nes na, vėlgi, kaip jūs ir minėjot, tai yra įstatymo projektas po Konstitucinio teismo sprendimo vėlgi grįžta į Seimą, turėsime na, perbalsuoti. Tai jis ir, pats? Ir jis pats pareiškė norą? Tai jis, aš tokio jo pareiškimo neturiu, nes sakau, jeigu bus kažkoks sprendimas, tai galbūt šalių susitarimų dėl tam ir tikrų. Ir kada aplinkimų. Tas gali būti? Tai, čia manau, greitai. Spręsim artimiausiu metu. Artimiausiu metu, taip. Šiandien ketvirtadienis, tai... Taip, tai gal šiandien, gal rytoj. Iki koalicijos pasirašymo ar po koalicijos tai pasirašymo. Tai neturi nieko bendro su tikrai... Šiandien arba rytoj, sakote? Na, manau, nes mes planuojam susitikimą, tai galbūt ir aptarsim tam tikrus niuansus. Mhm. Matau laikrodį, kad jums už 5 minučių reikia būti pas vyriausybės kancleriai. Ačiū, kad buvote šitoje studijoje. Ačiū už pokalbį. Dėkui žiūrėjusiems šią laidą. Galite matyti Alfa LT ir Alfa LT Facebook'e. Iki susitikimų kitą savaitę.